Sveiki, aš esu Jurijus. O aš esu Neringa. Ir kartu mes esam Foto Jūra. Patinka fotografavimas. Mes dievinam nuotraukas. Mums patinka tai, kokias galimybės suteikia fotografija. Bet ta akimirka, kurią užfiksuoji, jinai išlieka ilgam, ilgam. Ir tai, kokį emocinį krūvį gali įdėti į tą nuotrauką, tai po to jaunieji džiaugiasi matydami, žiūrėdami į tas nuotraukas ir ištrykšta džiaugsmo ašarą. Tai yra tas momentas, dėl kurio mes dirbame. Taip. Mes gyvenam Vilniuje, bet dirbame visoje Lietuvoje ir užsienyje. Susitikimo metu svarbiausia, aišku, kad sutaptų mūsų nuomonė dėl fotografavimo stiliaus, dėl pačios šventės idėjos, kad mes galėtumėm vienas kitą papildyti. Mes su savo patirtim ir su savo akim galėtumėm įgyvendinti jų vestuvių viziją. Vestuvių fotografija yra labai labai svarbu emocija. Ta tikra nuoširdi, natūrali emocija. Mes labai daug dėmesio skiriam natūralumui. Natūraliai šviesai, tikriem jausmam, kad žmonės jaustųsi kuo labiau atsipalaidavę, nes tik tokiu būdu atsiskleidžia jų pačios tyriausios emocijos. Tai vestuvių fotografijoje labai svarbu yra žmonės, emocija ir truputį magijos.